Taip, dabar vyksta. O, ačiū Jums labai, Severina. Gerai, dėkoju dar kartą. Judam toliau. Gerai, gerieji žmonės, sveiki atvykę į žarnyno valymą, mes čia jau buvom padarę pradžią be įrašo, tai šitas video mums pasimotyvuoti ir sužinoti, kaip veikia mūsų fizinio kūno sistema. Galėsit jį peržiūrėti keletą kartų ir atsisukti tai, kas yra svarbiausia. Tai video yra apie fizinį kūną, suvokti, kaip vyksta procesas ir keletą minučių aptarkime tai, ką mes jau esame, tai, ką žinome, tai, ką mokėmės apie toksinus, ar ne, tai, kas kaupėsi mūsų kūne. Tai fiziniai ir emociniai toksinai kaupėsi. Fiziniai toksinai tai, ką gaunam iš aplinkos, per uoslę, per maistą, tai, kas nusėda mūsų kūne, mūsų plaučiuose, ar ne, ir va tai, kas nusėda mūsų žarnyne. Ir emociniai toksinai tai, ką mes patiriam, tai, ką mes išgyvenam, ir tai yra susiję su kitais mūsų agregatais, ar ne, kad fizinis matmuo tai yra fizinio kūno agregatas, bet taip pat mes turime, pavyzdžiui, valios impulsų agregatą. Taip reiškia, kad mes darome jau kažkokius veiksmus, jau kažkokias intencijas, jau kažkokį išeina žmogus į veiksmą. Ir kodėl jisai išeina į būtent tokį veiksmą, nes jisai turi praeities įspaudus, praeities imprintus, praeities patirtis, kurios yra sukauptos irgi mūsų kūne. Taip. Toliau mes turim emocijų, jausmų agregatą, ar ne, kad mes irgi reaguojame, mes patiriam gerą, blogą, malonų, nemalonų, ir tai irgi yra jau rezultatas to, kad mes jau turime tam tikros sukauptos patirties. Taip. Ir dar mes turime minčių, skiriančių minčių agregatą, ar ne, ir mintis, jos irgi yra beprotiškai yra įtakojama žarnyno, mūsų visos praeities, kodėl mes matome taip, kodėl manome kitaip, kodėl žmogus, pavyzdžiui, kai yra užterštas organizmas, užterštas žarnynas, jis automatiškai linkęs į negatyvų mąstymą, negatyvios mintis gali ateiti, ir pamatysite po šito video, tikrai jums daug kas gali susisieti, jeigu jūs nesate susipažinę, kas ten tame žarnyne iš tikrųjų vyksta. Šiaip apie žarnyną tikrai yra ir lietuvių kalba išleistų įvairiausių knygų. Jeigu kažkam bus aktualu, galite ir pasidalinti mūsų uždaroje grupėje Laimingas žarnynas, ar pasidalinti kažkokią savo patirtimį. Žinau, kad ir Mindaugas Bačkauskas nemažai dalinosi, kad vis valosi organizmą, valosi žarnyną, tai gal irgi turės kažkokių įdomių dalykų pasidalinti. Tai emociniai toksinai, ar ne, tai reiškia, kad mūsų visi atsiminimai, vaizdiniai, išgyventos emocijos kaupiasi, klijuojasi ir nusėda, sudarydami toksinus. Per kundalinį tantros mokymus mes kalbėjome, ar ne, kad pagrindinė bazė daugiausiai tų negatyvių imprintų, jie bazuojasi kur? Pirmoje mūsų čakroje. Reiškia, kad kūnas yra, prisiminkim, kaip toksai energetinis, kaip piltuvėlis. Reiškia, eina į mūsų patirtis, keliauja, spaudžiasi, kaip sumuštinis, trombuojasi ir nusėda. Tai pirma, antra čakra, jos ypatingai yra susiejusios, ar ne? Tai vat antroje čakroje visas mūsų žarnynas, nes prie trečios čakros yra daugiau priskiriamas skrandis, virškinimo sistema, virškinimo ugnis tokia, ar ne, kiek mes sugebame gyvenime sukramtyti įvairiausias patirtis, o pirma, antra čakra reiškia, kiek visas tas vyksta integracija procesas ir tos negatyvus vaizdiniai ir visos tos emocijos kaupiasi ir klijuojasi ir nusėda, sudarydami tokius toksinus. Kai tų toksinų sankaupa pasidaro ypatingai didelė, jie, žinoma, sukietėja ir netgi gauna tokius fizinius pavydalus, ar ne, kad galima netgi apčiuopti fiziniam lygmenį, kad, pavyzdžiui, tai yra sukietėjimas kažkoksai tai. Čia tokius dalykus, manau, kad visi esate patyrę, kad, pavyzdžiui, kai būna pečiuose įtampa, žmogus patiria stresą, būna įsitempęs, pečiukai būna pakelti, ar ne, ir jeigu dažnai vis nuolatos šitie dalykai kartojasi, pas žmogų atsiranda įtampa pečiuose tokia, kad jisai prasideda skausmas. Jeigu žmogus nieko nedaro masažų, pranajamo, ar ne, nemankština šitų vietų, tas skausmas jisai po truputėlį apmirinėja, reiškia tie toksinai streso
toksinai, jie vėl kaupiasi, bazuojasi, tankėja ir atsiranda tokios pečiai tampa kieti ir kokie jie tampa nejautrai. Jie tampa nejautrai, bet ten galima sakyti tokia visa ta bazė tokia susisluoksniavusi yra. Žiūrint iš joginės pusės, jogoje žarnyno valymui yra skiriama labai didelis dėmesys. Taip, žinome, kad jamas, nijamas, Patanžalio jogos pakopose, principuose kūno ir proto švarai yra skiriama labai daug dėmesio. Tai eina į pagrindinius, pačius pirmutinius, galima taip sakyti, jogos pamatus. Jamos, nijamos principuose yra toksai saučia kūno ir proto švara. Kodėl? Kodėl prieš netgi pradedant asanas mums svarbu išsivalyti žarnyną, netgi prieš pradedant meditaciją, prieš pradedant pranajamas daryti svarbiau yra kūno proto švara. Kodėl? Yra tokia apanavajų. Apanavajų tai yra tokia pranos rūšis, ne viena žmogaus kūne yra prana yra suskirstyta į keletą dalių, tai ji yra tokia pranos rūšis, kuri atsakinga yra už šalinimą, paleidimą ir jinai reiškiasi žmogaus apatinėje kūno dalyje, reiškia kojos, pilvas, žarnynas, viskas nuo saulės rezginio ir į apačią. Ir reiškia, kai žmogus turi daug prikaupęs įvairiausios tos negatyvios patirties, apanavajų yra labai stiprus. Ir reiškia, žmogaus sąmonė, jinai panašiai ir sukasi pirmoje, antroje čakroje, gal kažkiek pakildama į trečią čakrą. Reiškia, bazė yra ten, žmogaus sąmonė laikosi ten. Atitinkamai žmogui svarbu ir jisai gyvenime galvoja apie tuos dalykus, kas yra atsakinga pirmoje, antroje ir trečiose čakrose. Tai kai apanavajų yra, galima sakyti, daugiau pririštas prie tų energijų, nes tos energijos yra tankios, jos yra sunkios, žmogui dvasiniam kely yra sudėtinga, nes jam yra, ką mes tarsi trokštame padaryti, ar ne, mes dvasinėmis praktikomis, ką mes keliame sąmonę į viršų, mes kvėpuojame stuburo kanalu į viršų, mes medituojame, koncentruojamės į 6 čakrą. Ir mes norime ką? Mes norime perbazuoti savo energiją į viršų. Mes norime daugiau įžvalgų, daugiau išminties, daugiau suvokimo, daugiau vienovės, ryšio su pasauliu, su Dievu, su visata. Ir kai apanavajus stiprus, tai padaryti tiesiog yra sunku. Kodėl? Nes sąmonė yra nuolatos traukiama žemyn. Žmogus medituoja, bet jam visokios mintis lenda apie maistą, ką jis darys rytoj, kokie jo yra planai. Pavyzdžiui, jisai sugalvoja eiti pamedituoti, bet po to galvoja, gal nueisiu užkąsti. Reiškia, kad ta energija vis yra nutraukinėjama į apačią. Ir žmogui sunku, pavyzdžiui, po praktikos ilgai išlaikyti praktiką. Gali būti, kad įžvalgos ateina sunkiai, gali būti, kad perskaityta išmintis ir tekstai yra perskaitoma, bet giliai nenuglunda, ilgam nenuglunda, ar ne? Nes žmogus tarsi padarom praktiką ir norėtume, kad praktika išsilaikytų mums visą dieną. Būtume tokie sąmoningi, kaip tik po praktikos. Bet gaunasi taip, kad išeinam ir tai po truputėlį išsipūsto. Tai todėl yra tai padaryti sunku dėl būtent tos apanavajų ir dėl to yra svarbu valyti žarnyną, kad mes pralengvintume, pralaisvintume ten sistemas ir mums būtų daug lengviau išbūti, daug lengviau tą energiją pakelti ir užfiksuoti. Reiškia užfiksuoti, kad jinai būtų tenais. Pažiūrėkime dar kitą rakursą. Kas vyksta praktikų metu? Kai žmogus praktikuoja, jisai padidina savo energiją, psichinę energiją. Padidina psichinę energiją ir viršutiniuose centruose. Bet kai turinys yra sunkus apatiniuose centruose, ta visa sukaupta energija, jinai vis tiek nuslenka į apačią ir pradeda pūstis apatinių čakrų temos. Reiškia, sąmoningumas didėja, bet kai pilna reikalų žarnyne ir dubens srityje, reiškia, tie dalykai, jie pradeda pūstis. Pradeda pūstis pirmos, antros, gali ir trečios čakros turinys pradėti pūstis. Kaip tai gali pasireikšti? Gali pasireikšti kaip emocingumas, perdėtas jausmingumas,
gali pakilti baimės įvairiausios, materializmas, gali žmogus padidintai pradėti trokšti materialių kažkokių tai dalykų, perdėtas seksualumas, norėjimas lytinių santykių, apetitas, įvairūs panašus tokie tai dalykai. Gerai, tai sugrįžkim prie žarnyno ir turbūt daugelis esate girdėjęs, kad žarnynas yra laikomas antrosiomis smegenimis, nes iš tiesų ten yra daugybė neuronų. Jis netgi turi savo atskirą sistemą nuo mūsų organizmo veiklos. Ir žarnynas yra atsakingas ne tik už mūsų imuninę sistemą, gerą sveikatą, bet kai pamatysime šiandienos tokią nuoseklią grandinę, pamatysime, kad galima netgi galbūt iš vienos pusės teigti, kad visos problemos prasideda nuo žarnyno. Taip, sutrikusi žarnyno veikla, nusilpęs imunitetas ir įvairios sveikatos problemos, ar ne? Galvos skausmai, užkietėję viduriai, atminties trūkumas, blogas miegas, įvairūs tokie dalykai. Reiškia, kai žmogus, ką reiškia sutrikusi žarnyno veikla? Pagal ajurvedą skaitosi, kad žmogus turėtų tuštintis kiekvieną dieną atsikėlęs ryte. Ir jeigu jisai kiekvieną dieną ryte neišsituština, reiškia, kad žarnynas yra sutrikusi veikla. Patys pirmieji požymiai, kai sutrinka žarnyno veikla, pasireiškia dažniausiai kaip užkietėję viduriai. Taigi, kodėl mums svarbu valyti kūną? Žmonės šiaip įpratę valgyti per dieną 1, 2, gerai, jeigu 1, bet valgo 2, 3, o kartais žmonės valgo net ir 5 kartus per dieną. Ir kai valgo 5 kartus per dieną ar 3 kartus per dieną, mes nuo vaikystės turbūt retas, kuris galėtume pasigirti, kad mano tėvai yra vegetarai, veganai, propaguoja sveiką gyvenimo būdą, mano mityba nuo pat vaikystės buvo subalansuota, mokykloje nepardavinėjo saldainių, guminukų ir bandelių, visokių tokių dalykų, ar ne? Bet mes augome turbūt daugelis kitokiose sąlygose, kad mūsų mityba nebuvo subalansuota, nebuvo turtinga, nebuvo tokia, kokia turėtų jinai būti. Ir kai žmonės valgo nemažai kartų per dieną, jie užkiša savo organizmą ir prasideda sveikatos problemos. Kaip tai veikia? Reiškia, kad maistas jisai nepasišalina iš žmogaus kūno ir kol maistas nepasišalinęs iš žmogaus kūno, žmogus uždeda naują maistą ant viršaus. Ir naujas maistas keliaudamas žarnynu pradeda stumti ir presuoti seną maistą, taip trombuojamas, galima taip sakyti, senas maistas. Ir taip užstringa jisai. Kai jisai užstringa ir pradeda būti trombuojamas, žarnyne jisai sustoja ir išskiria, galima būti taip, tam tikrą tokią formuojasi puvimo procesas ir formuojasi tokios kaip dervos, kaip šlakai, kaip klampi, tiršta, nuodinga žmogui masė panaši į plastiliną. Ir tas plastilinas, ta puvėsio tokia derva, galima taip sakyti, jinai apsivelka aplink žarnyno sienelės. Ir žarnynas jisai yra išsigofravęs, toksai banguotas, garbanotas su tokiom įdubom. Reiškia, kad tose įdubėlėse ypatingai užsinešinėja tas, žodžiu, plastilinas, ta derva nusėda ten, kur jinai gali nusėsti. Ir po truputėlį, diena iš dienos, metai iš metų, tas visas apvalkalas, jisai užsineša per žarnyną ir kūnas pats pradeda nuodyti save. Čia nuotraukose galime pamatyti, kad kairėje pusėje matosi, kaip atrodo žarnynas. Žarnynas turi daugybę gaurelių, plonasis žarnynas. Daugybę tokių mažų gaurelių. Ir jie turėtų būti minkšti, elastingi ir sveiki, bet kai jisai užsineša tą klampę masę, tie gaureliai sulimpa, tampa kieti ir jie tampa tiesiog apnašose. Ką daro tie gaureliai? Tie gaureliai iš maisto, ką mes suvartojam, jie trinkinėja
kas mums reikia, o ko mums nereikia. Reiškia, visas maistingasias medžiagas, vitaminus, mikroelementus mūsų žarnynas prafiltruoja ir atrenka, ko mums reikėtų. Bet kai žarnynas yra užneštas ta klampia mase, tokia funkcija, galima sakyti, dalinai yra prarandama nuo užsinešimo kiekio. Dešiniai pusėje matome nuotrauką, kaip atrodo tie gaureliai, kurie yra tokie sukietėję, nesveiki ir dar juose yra įvairiausių parazitų. Reiškia, kad šitokiu atveju organizmas pradeda pats nuodyti save, jisai siurbia tas medžiagas, bet jisai siurbia tas medžiagas, kiek gali pasiurbti per tą masę ir viskas keliauja tiesiai į kraują. Reiškia, kad į mūsų kraują patenka toksinai kartu su tuo, ko mums reikia. Kraują valo du organai, mūsų sistemoje valo du organai. Pirmas organas tai yra kepenys. Kepenys filtruoja kraują ir, valo jį nuo tų visų prisimtų toksinų. Ir reiškia, čia kairėje pusėje yra, kaip atrodo sveikos kepenys, dešinėje pusėje atrodo, kokios yra nesveikos kepenys. Ir kai kepenys nebepaveža toksinų kiekio, jos pradeda sirgti, jos gali prasidėti visokie lėtiniai uždegimai, gali prasidėti visokios kepenų cirozės ir panašiai. Ir reiškia, kepenys neapdorojusios to, neišvaliusios kraujo, tas kraujas su toksinais grįžta atgal mums į kraują. Ką daro žmonės tokiais atvejais? Žmonės gydo kepenis. Kai atsiranda jų problemų su kepenimis, žmonės gydo kepenis. Sekantis organas, kuris valo kraują, yra inkstai. Ir jeigu žmogus per dieną neišgeria pakankamai litrų vandens, reiškia, jisai nepadeda savo sistemai išsivalyti tų toksinų. Reiškia, nepadeda ir inkstams, ir visam savo organizmui šalinti toksinų. Čia yra labai labai svarbu pabrėžti, kad žmogaus kūnas jisai pats yra linkęs į išsivalymą. Mums jam reikia tik sudaryti geras sąlygas ir padėti, kad sudarytume sąlygas ir jam padėti išsivalyti. Tai pats valymas jisai visą laiką numeris 1 prasideda nuo vandens. Reiškia, kad mes per dieną duodami pakankamai vandens, mūsų kūnas netgi paprastai tai, ką mes įsisavinam ir tai, ką mes gaunam, mūsų kūnas galėtų išvalyti ir galėtų pašalinti laisvai, jeigu mes duotume pakankamai vandens. Nes 80% toksinų, tai, ką mes per dieną galim pravalyti, išskalauti, tai būtų pašalinama su vandeniu. Tai ir su inkstais yra lygiai tokia pat istorija kaip ir su kepenimis. Kai inkstai nebepaveža, nebeprafiltruoja, nebeišvalo kraujo, jie pradeda sirgti, gali prasidėti įvairios cistos, lėtiniai uždegimai ir, kraujas užterštas vėl su toksinais grįžta atgal į kraują. Kai jau inkstai pradeda sirgti, žmonės dažniausiai gydo inkstus. Reiškia, gydo inkstus. Ir yra trečias organas, tai yra oda, reiškia šalinimo organas, kai kūnas yra toksikuotas ar ne. Jau tada oda kaip šalinimo organas, ji taip pat stengiasi padėti ir šalino toksinus per odą ir tai reiškiasi kaip įvairiausios odos problemos, aknės, visokiausi bėrimai ir panašiai. Ir tokiais atvejais, ką daro žmonės? Žmonės gydo odą. Kokios yra užterštumo priežastys? Užterštumo priežastys yra 2. Reiškia geriamas vanduo ir maistas. Čia vienareikšmiškai be jokių diskusijų galima būtų pasakyti, kad labai svarbu gerti švarų vandenį, jokių būdų negalima gerti vandens toks, kuris ateina pas mus įsipilam iš krano. Čia yra keletą nuotraukų, kaip atrodo vamzdynai, kuriais atiteka vanduo.
ir kad vandenyje yra tikrai bakterinis fonas, kad su kiekvienu gurkšniu gali būti netgi išgeriama apie 80 rūšių kažkokių tai teršalų. Todėl vandenį labai svarbu vartoti švarų, jeigu neturite, galima nusipirkti tiesiog paprastą filtrą arba bent jau valymosi metu įsigykite tiesiog paprasto vandens iš parduotuvės. Tai dar kartą pasikartosiu, 80% toksinų iš mūsų kūno pasišalina per vandenį, 20% pasišalina per riebalus. Ties vandeniu mes dar truputėlį sustosime. Ir kitas dalykas, fiziniai toksinai, vanduo ir maistas. Ir turbūt daugelis, kas jau po kažkiek tai metų pradėjo gręžtis į daugiau tokią sveiką mitybą, sveiką sveikatą ar ne, ką daryti, koks tas maistas turėtų, kokia yra ta sveika mityba, vieni sako vienaip, kiti kitaip, yra daugybė įvairiausių rūšių dietų, įvairiausių kažkokių tai sistemų, kaip reikėtų maitintis. Tai aš pasidalinsiu mitybos sistema, kuri yra rekomenduojama gydytojų, rekomenduojama būtent šio valymosi metu. Taip pat pasidalinsiu, kaip galima ją pritaikyti kasdienoje ir aš manyčiau, kad tai nėra kažkokia atskira dieta, kurią mes turėtume laikytis tik tais valymosi metu. Man asmeniškai mūsų šeimoje nebuvo problemų šitą vadinamą dietą integruoti, nes pasirodo, kad mes tiesiog ir gyvenome toje dietoje, plius minus. Reikėjo tik tais keletą dalykų pakoreguoti, sustatyti viską į savo vietas ir mes pamatysime, kad galime jaustis gerai, valgyti pakankamai ir svoris kris, ir nuotaika gerės, ir kūno neužteršime, ir pilvo pūtimų įvairiausių nebus ir susitvarkys visokie dalykai gali susitvarkyti. Tai šitie principai tikrai bus pakankamai universalūs ir aš rekomenduoju jų laikytis ne tik valymosi metu, bet kad jie jūs lydėtų visą likusį gyvenimą. Tiesiog įprasti maitintis taip, kaip sudaryti tas sąlygas, kas tiktų mūsų kūnui. Taip, kas tiktų mūsų kūnui. Ir be tų įvairiausių šlakų mūsų kūne yra parazitų. 99% žmonės turi šitų parazitų. Įdėjau tokią nuotraukėlę pasigrožėti mums visiems, kad būtų mums dar didesnė motyvacija, kad norėtume šitų dalykų atsikratyti. Paprasti žarnyno valymai ne visada gali pašalinti kai kuriuos darinius, bet tą, kurį atliksime mes, reiškia, tai yra giluminis žarnyno valymas, jisai surenka įvairiausius parazitus iš žmogaus žarnyno. Tai vien pažiūrėjus į nuotrauką matome, kad tai nėra labai aukštos sąmonės formos dariniai, ar ne? Ir tada galime taip ir pamastyti, jeigu mes jų turime, o tikriausiai turime, ar ne? Kiek jų turime, nes tai irgi yra tam tikra sąmonės forma, kuri turi savo vibraciją, savo kažkokį tai dažnį ir ką tas dažnis spinduliuoja, reiškia, tai galime pamatyti per savo įpročius, per savo norus, per savo pomėgius, ką mes mėgstam, kiek valgom saldumynų, kiek mėgstam patingėti, kiek esam tokios gyvūniškos kažkokios tai žemos vartotojiškos sąmonės. Kaip tik su vyru neseniai diskutavom, sakau, tai kaip, Jogananda paliko kūną, ar ne, ir jo kūnas tiek laiko kvepėjo, ta prasme, kvepėjo gėlėmis, neįro šventųjų kūnai, kurie yra kanonizuoti ar pripažinti šventaisiais, kokios gilios yra istorijos pasakojimas, kad po jų mirties kūnai kiek laiko neirsta ir įvairiausi fundamentalūs dalykai, tokie fenomenalūs, tai yra dalykai vyksta ar ne, kad jų kūnai kvepia, danguje pasirodo vaivorykštės ir aš sakau, jie tikrai sakau, tų parazitų savo kūnuose nenešioja, tiesiog buvo iš savęs natūraliai švarūs, tyri, nes jų protas buvo švarus ir tyras. Ir kai mes keliaujame tokiu, sakyčiau, tikrai rimtoje esame važiuoklėje, praktikos tikrai yra irgi labai labai rimtos, aš manau, kad tiesiog priėjo laikas padaryti pertvarką ir mūsų fiziniuose kūnuose, kad tiesiog iškraustyti tuos sąmonės būvius, kurie jau yra mūsų gyvenime atgyvenę ir kurie jau nebetitinka mūsų dabartinės mąstysenos, ar ne?
Nes vat galima pasakyti, kad daug ką žinom, bet ne visada pavyksta realizuoti tam tikrus dalykus. Atrodo, tiek daug žinom arba tiek daug suprantam, tiek daug netgi mokomės, kaip daryti, kaip reaguoti, ką atsakyti, kokie turim būti, bet susiduriam su situacijomis ir tarsi vat, pavyksta kaip pavyksta, arba pavyksta ne kaip pavyksta, ar ne, arba kažkur paslystam, kažkur pergriūnam, kažkur kažką taip nedadarom. Ir va šitas turinys, parazitų turinys, jisai betarpiškai tą funkciją ir atlieka. Reiškia, nepadeda mums išlaikyti tos sąmonės, nepadeda mums būti tokiems, kokie mes mokomės ir praktikuojam būti. Nes šita sąmonės forma, jinai vat, turi tokius žemutinių pasaulių pavidalus. Tai dar šiek tiek paantrinsiu mokytojų tie žmonės, kurie laiko gyvūnus namuose. Reiškia, kad mes šiaip parazitų išvengti jų yra pakankamai sunku, nes jų tiesiog yra visai nemažai aplinkui. Bet žmonės, kurie laiko gyvūnus, tai galima sakyti, tai yra katės, šunys, va tie kažkokie tokie, kurie turi kailiuką. Reiškia, kad tų žmonių namuose yra tiesiog parazitų buveinė, galima taip sakyti. Nes reiškia, kad tų parazitų yra labai, labai, labai daug ir jų praktiškai yra labai sunku išvengti. Tiesiog galima sakyti, net neįmanoma jų išvengti, jeigu yra gyvūnas namuose, galima vartoti vaistus kiekvieną dieną kažkokius antiparazitinius. Ir jeigu namuose yra šuo ir jisai gyvena ne lauke, o kartu, tai aišku, tie vaistai yra ir geriamas vaistas, ir iš karto jamamas nuodas. Jam geriamas vaistas ir geriamas priimamos vėl tos pačios bakterijos, tai galima sakyti toks ratas. Taigi, kas valo žarnyną ir nuo ko reikėtų pradėti? Jūs tikiu, kad dauguma jau esate kažką galbūt darę dėl savo žarnyno, yra įvairiausių arbatų, yra įvairiausių mišinių, yra maisto produktai, kurie tinka, kurie padeda žarnynui išsivalyti, visokios linų sėmenys, skaidulos, toks galima sakyti, kaip jisai vadinasi, tas, kai būna veido skrabas, tai būna tokia žarnyno šluotos, vadinasi, žarnyno šluotos įvairiausi produktai, ar ne, kurie padeda, yra programos, valymai pagal Malachovą, galbūt kažkas esate ir bandęs hidrokolonoterapiją, reiškia, tai žarnyno plovimas, ar ne. Tai programų yra įvairių, tai ką mes darysime būtent giluminį žarnyno valymą, kuris rekomenduojamas daryti 2 kartus per metus, o jeigu kažkas turi lėtinių kokių tai ligų, reikėtų žinoma pasidaryti ir dažniau, bet tokiam palaikymui, galima taip sakyti, tas mokslininkas, kanadiečių gydytojas, kuris yra sukūręs šitą programą, jisai nurodo, kad gerai yra išsivalyti 2 kartus per metus, reiškia pavasarį ir rudenį yra geras laikas. Mano asmeniškai nuomonė, būtent šita bendruomenė, kurioje mes darome žarnyno valymą, mūsų galbūt truputėlį ir gyvenimo būdas yra kitoks, požiūris yra kitoks, daugelis čia esančių galbūt jau yra ir vegetarai, ne 3, ne 5, galbūt ir 7 ir 10 metų. Ir tai, kas yra, galima sakyti, publikuojama viešai, reikėtų į tai atsižvelgti, kad mūsų sistemoms galima reikėtų pasižiūrėti. Sakau, mes su vyru, aš asmeniškai praeitais metais 4 kartus dariau šitą programą ir pradžiai gali reikėti daugiau, o po to galbūt užtenka kartą į metus palaikymo ir kažkokias naudoti ar arbatas, ar kažkokius tai mišinius, ar galbūt antiparazitinius kažkokius tai produktus ir taip tiesiog palaikyti tą veiklą. Taip, tai čia yra svarbu, jūs netgi galite pasižymėti, nuo ko pradėti žarnyno valymą. Tai yra 5 punktai, nuo ko prasideda žarnyno valymas. Tai pirmas punktas, kaip jau minėjau, yra vanduo. Pirmas dalykas, kad mes pradėtume valymą ir bendrai galima sakyti, nuo ko pradėti. Reiškia, mes pradedam nuo vandens. Vandens reikia išgerti reikiamą kiekį, 1,5 litro, 2 litrai per dieną švaraus, tyro vandens.
Vanduo turi būti geriamas, geriausia gerti 2 stiklines šilto vandens tik atsikėlus ryte, reiškia mes pažadinam, paruošiam organizmą. Ir 1 litrą skysčių, geriausia 1 litrą vandens išgerti iki 12 valandos. Ir iš tikrųjų tai nėra labai sudėtinga 1 litrą išgerti iki 12 valandos, o po to tiek, kiek dar lieka, tiesiog galima prieš maistą išgerti po stiklinę ir jūs labai lengvai surinksit ten tą 1,5, 1,7, 1,8 ar 2 litrus vandens. Būna žmonių, kurie sako, visiškai nemėgstu gerti vandens, visai negeriu vandens, nepatinka gerti vandenį. Galbūt aš asmeniškai, kai pradėjau įsigyti šitą koralinį, o čia reikėčiau veidą laikyti, kad jūs matytų, tą koralinį vandenį, kurį ir jūs visi įsigijote, vanduo pasidaro labai labai minkštas, labai švelnus ir tikrai pasidaro skanus, jį lengva gerti yra. Svarbu, kad vanduo būtų šiltas ir nebūtų šaltas, ir nebūtų karštas. Mūsų burna, jinai pakelia daug didesnę ir daug šaltesnę temperatūrą negu mūsų visas virškinimo traktas. Todėl pasirinkite tokią savo kūno temperatūrą šiltesnę truputėlį, kad mes nesueikvotume energijos, mūsų kūnas nesueikvotų energijos šildant vandenį, nes jeigu vanduo yra šaltas, mes sueikvojame energiją ir taip pat dirginame savo virškinamojo trakto gleivinę. Taip pat jeigu vanduo yra labai karštas, gali prasidėti irgi įvairiausi uždegiminiai procesai, todėl nei labai karšto maisto, nei labai karšto vandens nerekomenduojama vartoti. Taip, tai vanduo, jis yra pats geriausias riebalų degintojas. Čia turbūt aktualu visiems tiems, kurie norėtų šiek tiek numesti svorio. Kuo daugiau vandens išgersit, tuo didesnis valymosi procesas įvyks ir tuo daugiau riebalų bus sudeginta. Nes vanduo išplauna šlakus ir toksinus iš organizmo. Taip, kaip jau minėjau, 80% šlakų ir visų šitų dalykų išsivalo būtent su vandeniu. Dėl vandens trūkumo ląstelėse, audiniai ir organai tiesiog gali skęsti batuose, nuoduose. Būna žmonės dar sako, kad pradedu gerti vandens, galvoju, išgersiu daugiau, 1,5 litro, 2 litrus per dieną ir tarsi pradeda gerti vandenį ir labai dažnai norisi eiti į tualetą šlapintis. Ir tai tampa ypatingai nepatogu, nes yra diena, yra kažkokie reikalai, mes kažką veikiam, kažką darom ir tarsi nuolatos reikia lakstyti į tualetą. Tai vyksta todėl, kad žmogui yra dehidratacija ir tai vyktų 2 savaitės. Jeigu žmogus pasiryžta ir pradeda gerti pakankamai litrų vandens, tiek, kiek reikia pagal jo kūno svorį, reiškia 2 savaitės vyksta toksai procesas, jį gali nuolatos varinėti kūnas į tualetą, kol žmogaus kūnas pripranta ir po 2 savaičių, taip daugmaž plius minus, kūnas apsipranta ir toks dalykas jisai nebevyksta. Toks dalykas jisai nebevyksta, ne tai, kad išgėriau ir iš karto norisi į tualetą. Kūnas pripranta, kūnas adaptuojasi. Ir čia iš tos pačios temos išėjo, ar ne, kad 50 kg, jeigu žmogus sveria 50 kg, tai reikėtų išgerti apie 1,5 litro vandens. Automatiškai, jeigu žmogus sveria 100 kg, jam reikėtų išgerti per dieną 3 litrus vandens. Tai kiekvienas jūsų galite daugmaž pasiskaičiuoti pagal savo kūno svorį, kiek vandens jums reikėtų išgerti per dieną. Mes būtent vandens fiksavimą ir stebėsim mūsų grupės viduje. Kiekvieną dieną įdėsime po postą ir mums padės nuostabioji Dakinė Severina, kuri mus pamotyvuos išgerti reikiamą kiekį vandens ir visi dienos eigoj, dienos pabaigoj parašysim, kiek išgeriam vandens ir kaip mums sekasi, kaip mes jaučiamės. Tiesiog komentarą, 2 litrai vandens, esu energijos pike. Tai taip mes judėsime. Sekantis antras dalykas, nuo ko pradėti žarnyno valymą, reikia nustoti valgyti riebų, keptą ir nesveiką maistą. Riebus, keptas ir nesveikas maistas. Trečias dalykas, mes turime pradėti įtraukti į savo kūną ląstelieną, kuri mums padeda
virškinti, sudaro tinkamą virškinimo terpę. Reiškia žalios daržovės, vaisiai ir įvairiausi rauginti produktai. Taip? Taip, 4 punktas – pašalinti karvės pieno baltymą, kiaušinius, mėsą ir žuvį. Nes juose nėra ląstelienos ir juose yra įvairiausių mikrobų, įvairiausių parazitų ir įvairių tokių neypatingai gerų dalykų. Tikiu, kad dauguma čia susirinkusių šitų dalykų ar taip nevalgo, nevartoja, tai jums nebus problemų jų ir atsisakyti. Taip, ir 5 punktas, tai reiškia, mes jau tada galime prieiti prie žarnyno valymo, prie giluminio žarnyno valymo. Tai šitie 5 punktai, ar ne, jie galioja, galima sakyti, tiesiog viskam. Tai nėra būtent, kad mūsų programos dabar, kad mūsų valymosi programos tai yra dalis, kad jeigu šiaip žmogus nori palaikyti savo žarnyno veiklą, nuo ko jam reikia pradėti, kad priartėtų prie sveiko žarnyno ir prie valymosi. Reiškia gerti vandenį, atsisakyti nesveiko kepto riebaus maisto, įtraukti į savo mitybą daugiau ląstelienos, reiškia iki 12 valandos žalias maistas, rauginti produktai, vaisiai ir daržovės. 5 atsisakyti karvės pieno baltymo, mėsos, žuvies, kiaušinių ir kviečių gliuteno. Ir 5, tada jisai jau gali vartoti visokias valomasias arbatas, kažkokius tai kokteilius tenai su tos žarnyno šluotas, arba naudoti tokią kolavadą, ką darysime mes. Tai tokie būtų dalykai. Jeigu turit kokį klausimėlį, parašykite iš to, ką pasakoju. Taip. Niekas klausimų pakol kas neturi, bet jeigu turėsit, parašykit. Gerai, tai prieikim prie mūsų to starto, ką ir kaip mes darysime. Kokia yra ta sveika mityba ir koks bus tas valymasis. Noriu pasakyti, kad tai, kad jūs nusipirkote programą, tai nereiškia, kad įsigijau dabar šitą pakuotę, išgersiu va tuos vitaminus ir man nieko nereikės daryti. Nieko panašaus. Galima gerti valymosi programą, vartoti tuos vitaminus ir valymasis neįvyks, jeigu mes nesilaikysime tam tikrų taisyklių. Ir tik nuo taisyklių laikymosi priklausys, kiek giliai mes galime išsivalyti žarnyną, kiek galima sakyti, kiek maksimaliai galime paimti iš žarnyno valymo, kokį maksimalų rezultatą mes galime išgauti šiai dienai. Taip, ir čia yra keleto komponentų. Taip, tai yra sveika mityba, valymasis. Sveikoj mityboj bus 3 taisyklės – režimas, suderinamumas ir rotacija. Pasiminėsiu, šitos taisyklės yra būtinos. Tiesiog būtinos, kad įvyktų valymasis 2 savaičių metu, kol vartosime valymo programą. Jos yra būtinos. Ir mano asmeninė rekomendacija, kad jeigu jūs sugebėsite savo gyvenimą pritaikyti, sukurti aplink šitas 3 taisyklės, jūs pamatysite, kaip jums lengva pasidarys orientuotis mityboje, ką su kuo derinti, kaip valgyti, kad jūs jaustumėtės gerai, kad jūsų kūnas jaustųsi gerai, kad jums svoris neaugtų, ar ten tiesiog kas kokių turit sutrikimų, kad jie iš tikrųjų pasitaisys. Tai pirmas dalykas yra režimas. Režime yra tokie dalykai. Reikia būtinai neatsisakyti pusryčių ir pietų. Reiškia, kad mes būtinai turime pavalgyti pusryčius ir pietus. Šitie dalykai, jų negalima praleisti. Galima praleisti užkandžius, galima praleisti vakarienę, galima praleisti naktypečius, bet pusryčių ir pietų praleisti nevalia. Taip, iki 12 valandos, kaip jau minėjau, būtų nuostabu, kad jūs išgertumėt bent 1 litrą vandens. Reiškia, kad tą kiekį, kurį turite išgerti per dieną, pavyzdžiui, žmogus smulkus, 50 kg sveria, jo vandens kiekis turi būti 1,5 litro ir jisai iki 12 valandos išgeria 1 litrą, o po to porą stiklinių prieš maistą ir ten susirenka tą 1,5 litro. Taip.
Vandenį reikėtų gerti maksimum iki 7 valandos vakaro. Iki 7 valandos vakaro. Valgymas vyksta nedidelėmis porcijomis. Reiškia, kad tai galbūt yra aktualu tiems, kurie nori numesti svorio, tai valgyti nedidelėm porcijom. Aišku, jeigu jūs turit kažkokias fizinės apkrovas didelės, jeigu turit, pavyzdžiui, dirba su žmonėm, vedat konsultacijas, rebefingus, rekomendacija būtinai prieš tai tvirčiau pavalgyti, kad iš tikrųjų mes turėtume tos energijos ir nenusekintume visai savo organizmo. Taigi, žalias maistas. Žalias maistas turi tokias taisyklės, kaip mūsų kūnui patiktų. Geriausia žalią maistą valgyti iki 12 valandos. Kodėl? Nes iki 12 valandos yra kepenų aktyvumas ir kepenys jos padeda mums suvirškinti ir apdoroti žalią maistą. Todėl jis yra įsisavinamas ir apdorojamas pakankamai lengvai. Kol bus valymasis, yra labai griežtai žalias maistas tik iki 12 valandos. Per pietus jokio žalio maisto nebevalgom, jokių salotų, jokių tenais morkyčių, neapdorotų termiškai. Taip, sutarėm šitą dalyką, o šiaip ateityje po valymosi metu tikrai rekomenduoju iki 12 valandos tik tai žalias maistas. Ne tik tais, bet žalias maistas ir jo galima valgyti pakankamai daug, nes matėme, ten yra mūsų ląsteliena, kurios mūsų kūnai labai reikia. Ir dar žalią maistą galima truputėlį pamiksuoti, galbūt šiek tiek garuose, galbūt šiek tiek nuplikyti, galbūt šiek tiek termiškai apdoroti, galbūt pamiksuoti, pavyzdžiui, su kokiais virtais burokėliais, kažkokias tai daržovės, ar ne, tokį miksą padaryti iki 6 valandos. Ir dar kūnai bus normaliai. Ta prasme, kepenims bus, galima sakyti, apkrova. Būna žmonės sako, aš valgau ten vaisius vakarais ir jaučiuosi puikiai. Taip, mes galime jaustis puikiai, bet mes nežinome, kaip mūsų kepenys jaučiasi. Pats blogiausias dalykas, jeigu mes žalią maistą suvalgom po 6 valandos. Reiškia, tikrai yra žmonių, kurie pavalgo vakarienę ir dar kokią vynuogę ant viršaus, arba pavalgo pietus ir vaisių ant viršaus. Tai yra pats blogiausias dalykas. Nes, kaip minėjau pradžioje, žalias maistas nuslūksta, po to jisai pradeda pūti, jisai yra neapvirškinimas, dedasi ten tą masę, ten tą dervą, viskas pūna, žodžiu, pilvo pūtimai ir vėl visas tas sėda, kur tik tais gali ant mūsų žarnyno sienelių. Reiškia, žalio maistą, jeigu jūs griežtai atsisakysite vakarais, jūs pamatysite, kad tiesiog jūsų virškinimas tampa daug lengvesnis ir malonesnis. Taip, tai tokie dalykai dėl žalio maisto. Reiškia, nuo 12 valandos 100% yra termiškai apdorotas maistas. Pusryčiams galima vartoti, pavyzdžiui, kokteilius įvairiausius, smučius, sultis, šviežiai spaustos sultis. Jeigu vartosit šviežiai spaustas sultis, tai jas reikėtų truputėlį atskiesti su vandeniu, negerti 100%, geriausiai 50%, 30% užpilti dar vandens. Taip pat labai tinka košė su įvairiausiamis šviežiamis daržovėmis. Tokie bus pusryčiai. Skamba visai neblogai, ar ne? Tikrai. Tai toks yra režimas. Ir po to, aišku, mes pavalgom pietus, pavalgom kažkokią tai lengvą vakarienę. Ir jeigu žmogui labai norėsis užkandžių, valymosi metu jisai gali valgyti trapučius, duoniukus, kurie yra be gliuteno. Arba gali valgyti kažkokius tai nuplikytus, išmirkytus, džiovintą vaisių, tokią galbūt kažkokią, gal kokią, duonvaisių gal nelabai nuplikysi, bet gal kokias spanguolės, tokios tiktų, reikėtų pažiūrėti, kad datulės jos, aišku, turi labai daug fruktozės ir mums nelabai tiktų. Aš į grupę sukelsiu lenteles, kurie yra tinkami produktai, kurie yra netinkami mitybos, būtent valymosi metu, ko reikėtų griežtai atsisakyti ir visiškai nevartoti, nes yra produktai, kurie pučia pilvą ir kaupiasi dujos ir mes pirmą savaitę turime labai gerai pasiruošti giluminiam valymui ir nenaudoti tam tikrų produktų, kurie nesukeltų mūsų viduriams pūtimo.
Gerai. Judam toliau. Suderinamumas. Tai čia įkėliau maisto produktų suderinamumo lentelė, yra baltymai, neutralūs ir angliavandeniai. Tai suderinamumas yra paprastas, ar ne? Matome baltymus. Ir kad mes baltymus, pavyzdžiui, avinžirnius, pupeles, lęščius, žirnius, kas būtų iš tokių veganiškų baltymų, mes galime derinti su neutraliais, reiškia su daržovėm, agurkais, pomidorais, kopūstais, morkomis, salierais, ar ne, ir su riebalais, aliejais, avokadų. Taip. Ir jeigu mes pasirenkame valgyti angliavandenius, pavyzdžiui, kokią tai grikių košę ar ne, kažkokias tai sorų, kruopas, juodus ryžius, mes jau jokių būdų nemiksuojam su baltymais. Reiškia, jokių būdų nemiksuojam su baltymais ir valgom atskirai angliavandenius, derinam vėlgi su daržovėmis neutraliais ir su riebalais. Toks yra pagrindinis suderinamumas. Toks yra pagrindinis suderinamumas. Pačio valymosi metu, vat kaip mano gydytojas sako, čia sako ne detoksikacijos maratonas, sako, čia bus troškinių ir sriubų maratonas. Paprastas dalykas yra tiesiog pasėdėti ant sriubų, pasėdėti ant troškinių ir rytais gerti ar kažkokį tai kokteilį, ar tą patį troškinį su kažkokiam tai kruopom pasidaryti. Tai maistas tikrai yra iš ko pasidaryti, nėra tai, kad mes kažkaip tai badausim. Tie žmonės, kurie mėgsta bulves, reikia atsisakyti bulvių ir bulves galime pakeisti saldžiom bulviom. Reiškia, ką svarbu atsisakyti? Kavos, kakavos, visų gazuotų produktų, cukraus, visų cukraus pakaitalų, medaus, labai saldžių pernokusių vaisių, atsisakyti makaronų, kviečių, tai, kas turi gliuteno, mėsos, žuvies, kiaušinių, čia kaip ir savaime aišku, šitie dalykai ir maistas geriausiai, kad būtų garintas, virtas, o ne troškintas, o ne keptas. Ar ne? Reiškia, kad mes šitų dalykų atsisakom. Tikiu, kad nemažai žmonių ir taip šitų dalykų nevalgo, tai jums nebus problemų ten be duonos ar be kažko, bet tikrai, jeigu esate pratę duonos, jūs galite išsikepti grikių duonos. Jeigu nemokate kepti, rašykite Anitai, jinai kepa beprotiškai skanę grikių duoną ir nupirksit iš Anitos grikių duonos. Taip. Taip pat reikėtų atsisakyti baltų ryžių. Taip, baltus ryžius mes galime pakeisti į juodus ryžius. Labai skanus juodi ryžiai. Ir trečia taisyklė yra rotacija. Rotacija paprasta yra taisyklė, reiškia, jums reikia išsirinkti 5 kruopas, kurias jūs vartosite, kurias jūs mėgstat. Pavyzdžiui, išsirenkate grikiai, juodi ryžiai, soros, kimla ir ten dar kažkokią savo mėgstamą. Ir jeigu pirmą dieną jūs valgėte grikius, reiškia, kad jūs grikius galite valgyti visą dieną. Galite grikius valgyti ir pusryčiams, galite valgyti grikius pietums, pavyzdžiui, pusryčiams grikiai su šviežiom daržovėm, pietums grikiai su troškintom kažkokiom tai daržovėm ir vakarienėje galima tuos pačius grikius valgyti vėl kažkokiam kitokiam pavidale, vos ne ten sriuba su vėl ten su kokiom daržovėm. Ir prie grikių galima grįžti tik tais po 5 dienų. Reiškia ne tai, kad žmogus mėgsta avižinę košę ir jisai kiekvieną rytą valgo tą pačią avižinę košę. Ne. Jeigu vieną rytą avižinę košę, tai kitą rytą kitokią košę, trečią rytą kitokią košę, ketvirtą rytą vėl kitokią košę, 5 rytą vėl kitokią košę. Ir po 5 dienų vėl galima sugrįžti. Tokia yra rotacija. Lygiai taip pat su vaisiais. Jeigu jūs norite pusryčiams, galima valgyti vaisius. Pavyzdžiui, jūs sugalvojate, pirmadienis valgysiu apelsinus pusryčiam. Jūs suvalgote 2 apelsinus. Reiškia, antradienį apelsinų nebevalgot, galit valgyti bananus. Trečiadienį galit valgyti kokias kriaušės, penktadienį bananus. Tai yra obuolius, ar ne, kad vėl mes turime rotaciją. Reiškia, kad mes tą patį maistą nevalgom diena iš dienos. Turi būti apykaita, turi būti skirtingi maisto produktai. Turim duoti kūnui visai kitokių medžiagų. Tai pasirinkite skirtingas kruopas, pasirinkite keletą skirtingų daržovių
Ir vat, ką mes ir sangoje esame kalbėję, kad puikia taisyklė yra, kad nedaugiau 5 produktų patiekale. Taip pat yra labai gerai, jeigu jūs, pavyzdžiui, darotės kažkokias tai kruopas ir neprimaišyti labai daug daržovių. Pasiimkit kažkokias tai kruopas ir, pavyzdžiui, su ten keptom paprikom, su ten kokiais virtais burokėliais, su troškintais brokoliais, ar ne? Ir reiškia, kad tai yra kažkokios tai kruopos ir vienos arba 2 rūšių daržovės šalia. Bet ne tai, kad tai yra ir grikiai, ir ryžiai vienam troškiny, ir dar mes įdedam saldžių bulvių, ir paprikų, ir porą, ir baklažaną, ir va, tokią mišrainę padarom. Geriau tokių mišrainių nedaryti. Artėjom prie to joginio tokio matymo, ar ne, kad paprastai, skaniai, maistas šviežias, kiekvieną dieną padarytas. Suprantu, kad šitas 2 savaitės tikrai bus truputėlį darbo ir reikės pasistengti, nes maistą reikės jums pasigaminti. Bet tos tabletės, ką mes vartosim per valymo metu, tiek ryte, tiek vakare geriant, juose yra daugybė mineralų ir daugybė įvairiausių medžiagų, tai galima sakyti, mūsų yra dienos norma visokių medžiagų ir mes nesijausim kažkokie tai peralkę, mes nesijausim labai alkani ir mes neturėtume jausti, mūsų kūnas neturėtų jausti, kad mums kažko trūksta. Iš tiesų taip ir yra, mūsų kūnui bus pakankamai visko duota. Didžiausia problema yra mūsų galvoje. Tiems žmonėms, kurie turi emocinę valgymą arba gyvena inercijoje, ar ne ypatingai periferijoje, kurie mėgsta, pavyzdžiui, užkandžiauti kažką veikdami, jiems gali atrodyti, kad maisto trūksta, maisto norisi, kažkoks alkis. Bet tokiais atvejais sakau tiesiog sustoti, pakvėpuoti ir pagalvoti, kas nori to maisto. Ir jūs pamatysit, kad iš tikrųjų kūnas yra sotus ir valgyti visai nesinori, nes viskas yra duota. Viskas yra duota. Gerai, gal turite kažkokių tai klausimų apie būtent išvat, kokia yra ta mityba. Tai yra režimas, suderinamumas ir rotacija. Reiškia režimas, kokiu laiku mes valgome, kiek mes išgeriame vandens. Suderinamumas, ką su kuo valgome ir ko nevalgome, ko atsisakome, ir rotacija reiškia, kad maisto produktai turi kisti. Jeigu turite kokį tai klausimą. Norėčiau pasidalyti, jei galim. Aha, taip, Mindaugai. Nes stengiuosi valgyti neapdorotą maistą per visą dieną, tarkim. O dabar lyg ir minėjot, kad po pietų geriau jo nevalgyti. Tai toks... Taip. Nežinau, kaip čia būtų galima apeiti. Supratau klausimą, gerai, truputį pakomentuosiu. Tai tokio, kokį jūs turit mitybos įprotį, galbūt irgi laikotės kažkokios tai ar sistemos, ar daugiau žaliavalgystę linkstat. Valymosi metu jums šitą dalyką tiesiog reikėtų atidėti į šoną. Ir dabar yra taisyklės tokios, kol jūs valysitės. Kai jūs išsivalysit, jūs galėsit sugrįžti prie to, kaip jūs norėsit. Tik grįžęs aš labai rekomenduoju labai atsargiai su žaliu maistu, nes man yra buvę, aš po valymo per anksti suvalgiau žalio maisto, tai ta prasme atrodė, kad ten britvom peiliais raižo, ten tarsi kūnas išvalytas nepakėlė to bakterinio fono žalio maisto. Žarnynas yra labai atviras ir labai jautrus, todėl sakyčiau, jūs gali sugrįžti, bet pabandykite tada sugrįžti palaipsniui ir taip švelniai, daugiau iš ryto ir taip stengtis gal didinti tą laiką didinti. Pasikartosiu truputėlį, kaip yra iš medicininės pusės. Dėl ko žalias maistas iki 12 valandos, nes žalią maistą apdoroja kepenys. Aišku, apdoroja mūsų virškinamasis traktas, bet jisai atsakingas už perdirbimą visų šitų dalykų. Ir kepenys yra aktyvios iki 12 valandos. Jeigu valgom po 12 valandos, mūsų kepenims gaunasi apkrova, nes jos gauna ką perdirbinėti, bet jos yra miego būsenoje tokios naudžiančios. O po 6 valandos reiškia, kad kūnas iš vis neapdoroja žalio maisto ir prasideda puvimo procesas. Tai va čia toks pasimastymui, ar ne? Va čia tiesiog kaip funkcionuoja mūsų pagal valandas, pagal
Kinai, vat, pavyzdžiui, nemažai ar ne, irgi kinų medicina, Tibeto medicina daug ką propaguoja apie tai, kad kiekvienas organas turi savo aktyvumo laiką, iki kada jis yra aktyvus. Lygiai tas pats su vandens gėrimu, geriau vandenį gerti vat, vis po truputėlį, kad vos ne kiekvieną valandą pataikyti truputį vandens išgerti, nes tą valandą yra vis skirtingas aktyvus organas. Reiškia, kad jisai gaus daugiausiai vandens. Ar atsakiau, Mindaugai? Taip, supratau, dėkui. Reikės pasistengti. Ačiū. Gerai. Taip, Anita klausia, ar gali būti per daug vandens? Ne, per daug vandens nemanau, kad bus. Žmogus, jeigu kažką turi perteklių, kūnas natūraliai pašalina. Taip, kavos turbūt irgi negerti. Taip, kavos atsisakom. Cukraus būtinai atsisakom, jokių būdų, jokio cukraus, jokių saldiklių. Tie, kurie mėgsta gerti kavą, geria daug kavos ar seniau geria, gali būti, kad jausis pirmom dienom stiprus galvos skausmas, nes taip išeidinėja visi ten tie reikalai padariniai dėl kavos. Taip, Rokas, o kaip dėl gerųjų bakterijų naudojama, rekomenduojama? Aš siūlyčiau valymosi metu tikrai atidėti į šoną. Mes dabar kalbam, va tos 2 savaitės, kokios jos bus, tas gerasias bakterijas. Gerosios bakterijos, tuo labiau jos yra superflora. Jūsų programoje yra superflora. Mes dar prieisime prie tos programos, panagrinėsime kiekvieną produktą, jūs pamatysite, ten superflora gerosios bakterijos yra. O jeigu jūs turite savo bakterijų ir vartojate, tai aišku, jūs galite jas vartoti, jeigu tai yra tablečių pavidalu, tai reikėtų prieš maistą, bet jeigu tai yra geriamos ar ten kokią, nežinau, kokią formą vartojate, tai vis tiek gal geriau būtų iki 12 valandos. Taip, Kristina, kokiu laiku galima valgyti kažką saldaus? Taip, dėl saldumynų. Tai vat, saldumynai, ten tie, matėte tą nuotraukėlę, kur rodžiau apie parazitus. Tai ten va tie, vat, nori tų saldumynų. Tie augintiniai žmogaus kūne. Ką galima pakeisti saldaus? Daržovės šiaip iš savęs yra tikrai labai saldžios. Burokėliai, morkos, saldžios bulvės tikrai labai saldžios yra. Jas galime, pavyzdžiui, orkaitėj pasidaryti ar ne, pasigarinti ir tiesiog jas pavalgyti, mes gausim to tokio saldumo. Nu, čia yra procesas. Čia yra tos 2 savaitės truputėlį bus procesas ir kaip jau minėjau, nuo mūsų priklauso, kiek mes sugebėsim maksimaliai išgauti iš šito valymosi, nes galima valytis ir neišsivalyti, o galima iš tikrųjų valytis ir labai giliai prasivalyti savo kūną. Tai saldumynų mes stengiamės atsisakyti maksimaliai. Galima pradėti jau nuo dabar mažinti po truputėlį, kad po to nebūtų visiškai kažkokio tokio šoko. Bet jūs pamatysite, kai jūs gersite tuos papildus, tas tabletės, tikrai kūnas gaus viso ko ir jūsų pojūtis bus, jeigu esate pajautus savo kūną, jūsų pojūtis bus pakankamai pilnatviškas. Neturėtumėt jausti kažkokio tai trūkumo. Gerai, jeigu klausimų nėra, tada mes galime keliauti prie mūsų programų. O jeigu dar turit, būtinai pakomentuokit, parašykit. Vat kaip tik Mindaugas susitikom tarp durį, klausiu, o kas čia tas programas sukūrė, kas čia per toksai gydytojas, iš kur jisai yra. Tai aš čia jums, Mindaugai, ir visiems kitiems parašiau tokią nedidelę skaidrę. Šitaip atrodo gydytojas, kanadiečių mokslininkas, kuris sukūrė būtent Colovada ir Colovada Plus, Colovada Green programas. Tai yra Albertas Zeras, kanadiečių gydytojas, mokslininkas, daug jisai metų, kiek jisai 30 metų patirties turi. Ir 30 metų patirties visokio valymosi, sveikatingumo. Ir žmonės daugybę metų jau valosi su Colovada, čia yra tokia kaip neseniai sužinojau, tokia yra legendinė pasirodo programa.
Taip, ir valymosi programa, jūs visi turite tokias dėžutes, tokias dėžutes, kiek čia matosi, kiek nesimato, Kolovada Plus arba Kolovada Green. Viena Eglė, tik man atrodo, įsigijo Kolovada Light. Ir ten yra tokie pakeliai 1, 2 ir 3 sužymėti. Reiškia, yra 3 etapai valymosi programos. Tai pirmas etapas yra 7 dienos pasiruošimas. Reiškia, kad mes laikomės tų principų, to rotacijos, suderinamumo, ar ne, ir režimo. Geriame tiek vandens, kiek reikia, ir ryte, ir vakare išgeriame po pakelį tablečių. Ten viskas yra pakankamai susegmentuota, labai paprasta, jūs pasiimat pakelį, atsidarot ir ten yra tiesiog va toksai pakelis tablečių. Ir jūs jį su maistu išgeriate pusryčiams pakelį, o antrą pakelį suvartojate iki 6 valandos, apie 6 valandą vakare. Gerai, yra apie 6 valandą vakare. Ir reiškia, per visą dieną išgeriate apie 2 litrus vandens. Valymasis prasidės, kaip pasakyti, valymosi kokybė labai priklauso nuo vandens kiekio. Jeigu jūs negersite vandens, galima sakyti, kad valymasis gali ir prasidėti tik 4 parą, 5 parą. Ir tuo labiau daug kas priklauso ir nuo jūsų organizmo. Gali būti, kad jūs išgersite tuos vitaminus, nes kas čia yra? Čia yra mūsų visos maistingosios medžiagos, įvairiausių daug žolelių ir čia yra laisvinamieji. Reiškia, kad per tas 7 dienas kūnas pradeda ruoštis ir pradeda valytis. Čia yra laisvinamieji ir visokios medžiagos, kad mes turėtume dienos normą, vitaminus, mineralus ir ruoštume savo organizmą. Reiškia, prasideda viduriavimas ir kūnas pradeda tiesiog švarintis. Jisai turi tapti tuščias. Reiškia, mes turime pašalinti maksimaliai daug per 7 dienas iš savo organizmo, ką mes galime pašalinti, išviduriuoti, visai viską paleisti. 7 dienas. Reiškia, geriam superflorą ryte, vakare prieš maistą, po tabletę ir vat yra po tokį pakelį. Ryte ir vakare. Tokios yra 7 dienos. Vanduo ir būtent maistas, tą, ką mes jau apkalbėjom. Tokios yra 7 dienos. Taip. Reiškia, dabar mes per tas 7 dienas paruošiam savo organizmą. Ir antras etapas mes pereinam prie giluminio valymo. Ir tai yra 4 dienų giluminis valymas. Tie, kas turi Kolovada Plus, tai reiškia, kad mes tas visas 4 dienas gersime tokį molį. Čia yra toksai molis. Ten vėl pamatysite dėžutėje, yra skaičiukas numeris 2. Sunku man truputį parodyti, o taip gal labiau matosi, numeris 2 dėžutės. Ir vėlgi, tose dėžutėse rasite, ten yra molio pakeliai ir yra lygiai tokios pat tabletėlės. Reiškia, kad jūs ryte, vakare irgi geriate lygiai taip pat ryte su moliu ir vakare 6 valandą daugmaž su moliu tas tabletės ir eina molis. Reikia pasidaryti šilto vandens, truputėlį šiltesnio negu kūno temperatūra. Jūs praplėšiate pakelį, pilate ir labai gerai išmaišate stiklinėje ir greitai išgeriate. Tas molis yra greitai stingstantis, todėl reikia suvartoti pakelį pakankamai greitai, kol nesusidarė labai kieta masė. Kai išgeriate tuos miltelius, užgerkite gausiai vandens, galima dar stiklinę, dar 1,5, netgi rekomenduojama 1,5 litro išgerti kartu su moliu, dar papildomai vandens. Ir žiūrėkite, kas vyksta, kaip čia yra su tuo moliu. Tas molis, jisai pradeda stingti jau mūsų kūno viduje, jisai keliauja per žarnyną, kuris jau yra išvalytas, paruoštas, pilvo nebepučia, jisai yra švarus ir tas molis keliauja per žarnyną, išsipučia, jisai tampa toksai kaip guma, tokia, kaip būna vaikai, tokius turi žaisliukus, mažiukai tokie tampomi įvairias pusės, tokie kaip plastikas, kaip guma, galima pasakyti. Ir po truputėlį išsiformuoja pagal žarnyno įvairiausias sieneles ir jisai tiesiog surinkinėja, prilipdo
valo, gremžia, traukia į save ir keliauja žarnyno žemyn. Taip. Ir tokios molio tabletės yra 4 kartus per dieną. Reiškia, kas 3,5 valandos mes gersim po molio tokią stiklinę. Reiškia, ryte išgėrėt kartu su tabletėm, po 3 valandų dar vieną, po 3,5 dar vieną, po 3,5 dar vieną, ar ne? Ir taip 4 dienas. Molis jisai tikrai sulaiko ir duoda tą tokį ir sotumo jausmą ir pamatysite, kad valgyti iš esmės yra tik tais įprotis. Yra minčių lygmenyje, yra valios tų impulsų lygmenyje, kad tarsi yra toksai pavalgyti. Bet jeigu jūs truputį atsisuksit į save, sustosit, jūs pamatysit, kad jūsų kūnas yra pilnas, jums nieko iš esmės netrūksta. Pagrindinis dalykas yra galvoje. Taip, šitie dalykai. Tie, kas turi Colorado Green, situacija lygiai tokia pat, jūs turite molį ir tiesiog jūsų pakuotėse yra dar tokie kitokie truputėlį milteliai. Tai reiškia, kad jūs vartojate pakaitom. Per dieną jūs išgersite 2 molius ir 2 tokias žolėles. Vieną dieną. Reiškia, kad pradedat, nežinau ką, nuo ko pradėsit, nuo to ir nuo to. Reiškia, jeigu pradedat molis, žolelės, molis, žolelės. Ir irgi kartu su tabletėmis. Čia yra tikrai labai panaši programa kaip ir Colorado Plus, tiesiog Colorado Plus yra vien tik molis, o Colorado Green yra sumiksuotas su žolelėmis. Ir viskas po 4 dienų mes paplosime vieni kitiems, paplosime savo už tai, kad mes sugebėjom, už tai, kad padarėm, už tai, kad nugalėjom savo kūno sąmonę ir po truputėlį sugrįžinėsim. Tai toliau seka 3 dienos atsistatymas. Reiškia, kad per tas 3 dienas mes po truputėlį sugrįžinėjame maistą, atsikelsim ryte ir galima bus ką padaryti, susiplakti kokį nors kokteilį. Reiškia, kad mes laikomės tos pačios dietos, kuri buvo pradžiai. Žalias maistas iki 12 valandos, rotacija, suderinamumas ar ne. Kas gali įvykti? Gali įvykti, kad gali labai norėtis valgyti, gali būti, kad norėsis persivalgyti, suvalgyti pizzą, hamburgerį, traškučių, išgerti dar ant viršaus fantos, visa, kas nesveika. Tikrai susilaikykit, nežalokit savo organizmą tos 3 dienas, dar galima pasidaryti tikrai skanaus kažkokio troškinio, pasilepinti sriuba, kažkokiais skaniais kokteiliais, natūraliais. Ir dar pastebėti, kad nenutrūktų ta vadinama tokia grandinė, ar ne? Mes toliau geriam tabletės, 3 fazėje vėl yra 2 pakeliai, vienas ryte, vienas vakare kartu su maistu. Ten vėlgi yra laisvinamieji, neduok dieve, jeigu suvalgysite kokį kepsnį, tai jisai vis tiek turėtų pasišalinti pakankamai. Vis tiek šita programa yra sukurta žmonėms universaliai ir aš manau, kad tikrai yra pratyrinėta įvairiausių atvejų, nes žmonės tikrai vergauja maisto ir jiems sunku atsisakyti maisto ir po 4 dienų badavimo sugrįžti vėl prie mitybos. Tikrai aš pati dalyvavau panašiam tokiam renginyje, kai buvo daug žmonių ir žmonės sakė tiesiog ten jau 2 dieną svajoja apie pizzas, hamburgerius ir ten padažus, visokius majonezus ir ten jau laukia, kada jau galės valgyti. Tai vis tiek šitas kompleksas yra tas grįžtamųjų 3 dienų yra tikrai sudarytas taip, kad kokį maistą mes įmesim, vis tiek kūnas apdoros pašalins, bet mums yra svarbu, įsivaizduokit, kūnas yra žarnynas išvalytas, žarnynas švarus, bakterinis fonas pradedamas ruošti. Mums dabar ko reikia kūnui? Vitaminų ir kuo geresnių medžiagų. Valgykit skanų, šviežią, sultingą, šviežiai paruoštą maistą, kad duotumėt kūnui to, ko jam reikia. Taip. Gerai, klausimas. O jeigu laisvinti kaip ir nereikia ir taip gerai viskas juda?
Ką reiškia gerai juda ir reikia laisvinti, reikia laisvinti, kad išsiplautų žarnynas. Reikia, jeigu turit kažkokį individualų, labai specifinių kažkokių tai klausimų ar problemų, galit parašyti. Taip pat pateiksim Vilijos Gerulienės gydytojos kontaktus ir jeigu bus kažkokių tai aktualių klausimų, problemų, su kuriais susidursit, tai jinai sakė, galės nemokamai pakonsultuoti telefonu. Dabar noriu pasidalinti dar tokiu aktualiu dalyku, kas gali įvykti. Kas gali įvykti valymosi metu per tai, kai pradėsime tas 7 dienas ir kai bus badavimas. Gali būti visokie fenomenai. Tai galvos skausmas, kaulų laužimas, pykinimas, prakaitavimas. Prakaitavimas gali būti labai padidėjęs ypatingai santykėje su žmonėmis, jeigu kažkur einate, kažką vedate, kažkur judate. Gali būti taip, kad pajausite visiškai nėra jėgų ir tarsi lipina prie žemės. Gali būti taip. Gali būti taip, kad gravitacijos jėgą taip stipriai jausite, kad sunku net pakilti iš lovos bus. Gali būti, kad jausite svaigulį, širdies permušimą. Įsivaizduokit, va tai, ką aš papasakau, ar ne, kas mūsų vyksta, kad ten žarnyne tiek daug patirčių, tiek daug atsiminimų ir mes juos pradedame judinti ir krapštyti. Mokytojas tikrai daug dalinosi apie žarnyno valymą, kas vyksta jo procesu, ar ne. Tai mes galime tik įsivaizduoti, kad tai, kaip mes jau pajaučiam, kas su mūsų kūnu vyksta. Taip pat gali būti atminties sutrikimai. Man asmeniškai tikrai labai jaučiasi, kad tik pradedu jau badavimą, tuos 4 kartus visada absoliučiai neturėjau atminties, galva tokia tuščia, neina prisiminti, gali būti išsiblaškimas kažkoksai toksai. Jūs nepergyvenkit, visi šitie dalykai, jie pas jūs sugrįž. Tikrai atmintis sugrįž. Tikrai sugrįž. Tai gali būti visokių tokių fizinių fenomenų, nes kūnas ką jisai sakys, prašau, nereikia, nustok, aš nenoriu prie tų patirčių lysti, nes tengi tas visas skausmas, ten visos tos emocijos, ten visi tie prisiminimai. Ir aišku, kad gali kūnas siūsti įvairiausius signalus, eik pavalgyk, nutrauk, kam tau čia reikia, kam tu taip save kankini, kitą kartą išsivalysi. Supraskit, kito karto nebus tokios aplinkybės, kokios yra dabar, tai yra pačios geriausios aplinkybės. Ir kai planuosim, kada kažkokį tai kitą valymą ar kažką, galim sakyti, ten išpuola retritas, ten išpuola kažkokie mokymai, dar kažkas išpuola, niekada neatsiras tinkamo laiko, reikia tiesiog imti ir daryti dabar. Tiesiog prisiderinti. Bus kaip bus. Kokios mano rekomendacijos šitam laikui? Mes visi pradedam 6 dieną, reiškia šeštadienį. Pradedam 6 dieną, šeštadienį ir tie žmonės, kurie dalyvauja atsiskyrime žiemos retrite, jūs pasimkite tiesiog pirmą pakelį su savimi ir jūs paskutinę dieną išgersite ryte pakelį jau tų papildų. Gerai, mes pradedame visi 6 dieną. Dar truputėlį noriu pasidalinti mūsų patirtimi su mokytoju, ką labai rekomenduojame visiems, kad jums valymasis praeitų sklandžiai ir jeigu užkluptų kažkokie tokie sunkumai, kad jūs nebegalit perlipti fizinio kūno, ką reikėtų daryti? Be galo padeda pranajamos. Reiškia kapalabhati, bastrika ir pilvo masažai. Jūs visi mokat pilvo masažą, tai yra iš 2 čakros, kundalini tantros, kas Mindaugas, galbūt nežinau, Marius gali pamokyti, labai nuostabus pilvo masažas su oro iškvėpimu ir mes išmasažuojam žarnyną ir po to labai gerai prasikvėpuojam su kapalabhati ir su bastrika. Jeigu jums sunku pakilti iš lovos, jeigu jūs neturite energijos, jeigu jūs pykina, jeigu jums tiesiog visokie simptomai gali būti, bet jūs prasikvėpavę pamatysit, kad jūs tuos simptomus taip pat paimsit ir gali būti, kad tikrai labai padeda. Jeigu bus bloga, jeigu bus sunku, aišku, tuo momentu yra sunku prisiversti ir atrodo, kad negaliu, pavyzdžiui, pakilti iš lovos, nes tiesiog yra bloga,
bet jūs pabandykit, patikėkit, kad padės jums. Padarykit ir pamatysit, galbūt jums pagerės 40%, galbūt 60%, gal 80%, o gal ir visą 100%. Tai tokios yra mūsų rekomendacijos, būtent įtraukti pranajamą, pilvo masažą ir šiaip tiesiog, pavyzdžiui, gulit, galit prasimasažuoti pilvą. Aš kaip tik testą dabar darau, įtraukiu chrizoprazo mineralus, kurie yra būtent su šalinimu, su detoksikacijos temomis irgi dirba, tai irgi po to galėsiu padirbėjus irgi su jumis pasidalinti rezultatais. Ir aišku, nuo 6 dienos pasiskaičiuokite tas 4 badavimo dienas, kada būsite ant molio ir rekomenduoju nesiimti kažkokių tokių sudėtingų veiklų, kurios reikalautų didelės fizinės ištvermės. Pavyzdžiui, kažkokių tokių sunkių labai darbų, fiziškai sunkių darbų ar ne, fizinių apkrovų. Geriau, kad tai būtų laikas tiesiog skirtas jums kažką veikti, kažką daryti. Galbūt turite kažkokių senų neatliktų darbų. Labai tinka darbas tiesiog kažkoksai tai mentalinis, ką jau seniai reikėjo padaryti. Pavyzdžiui, kažką persirašyti, kažką suvesti į kompiuterį, kažką atrinkti, kažkokius failus sudėlioti. Kad kūryba lietųsi, matot, tai ir antra čakra, malonumo čakra. Ir kai malonumo čakra ten bus pilna molio, tai galima sakyti, kad mūsų nuotaika irgi gali būti tokia visokia. Visokia gali būti nuotaika. Priimkim, kad tai ilgai nesitęs, kad viskas vardan visų gyvų būtybių gerovės ir tapsim švaresni ir būsime energingesni ir galėsim geriau pasitarnauti kitiems. Tai mes dar labiau prasminsim tada šitą valymąsi. Bet šitas dienas skirkit, labai rekomenduoju nueiti į baseiną. Praleiskit su vaikais laiką, nueikit į baseiną, pabūkit gamtoj, pasivaikščiokit. Kažkokius visiškai atsiriboti nuo darbų ir nuo veiklos tikrai nerekomenduoju, nes tiesiog iš nieko neveikimo gali tikrai protas sakyti, pavalgyk ir duoti tą tokį spaudimą ar ne emocinį, bet kažkokius tokius lengvus darbus pasimastykit, ką savo galit pasidaryti. Visiems gali būti skirtingai. Vienas galės skaityti knygą, kitas iš viso negalės skaityti knygos, nes galbūt ten galva nedirbs normaliai. Bet kažkokius tokius mechaniškus darbus, namų tvarkymasis, super, viskas labai labai tinka, tai taip pasiplanuokit. Taip pat, jeigu turit darbą, kas siejasi su emociniam įtampom, su didelėm energetiniam apkrovom, kažkokiais tai vedimais, tikrai reikėtų nuo to susilaikyti, nes kūnui yra per sudėtinga. Ne tik savo pradirbinėti, bet dar ir duoti didžiulės apkrovas iš išorės. Taip. Gerai. Čia dar yra keletą klausimų, gal galite parekomenduoti, kaip su prieskoniais. Oi, labai geras klausimas, šito nepaminėjau. Taip, reikėtų kiek įmanoma maksimaliai primažinti druskos. Galit sumažinkit bent truputėlį. Reikėtų atsisakyti aštrių kažkokių prieskonių, o šiaip galima naudoti kažkokius tokius lengvus, natūralius, krapai, petražolės, raudonėlis, ciberžolė. Galima tokius dalykus vartoti. Taip. Taip, Rokas Ručinskas klausė. Taip. Ryto kokteiliams ar tinka vaisiai plus riešutai, vaisiai plus kanapių sėklų baltymai? Taip, gerai, apie riešutus dar pakomentuosiu. Riešutus galima valgyti tik labai mažais kiekiais ir jie turėtų būti nuplikyti ir numirkyti iš praeitos dienos, bet jų galima valgyti, tiesiog, aš nežinau, pasirinkit kokius, 8 riešutus į dieną, jeigu taip, toks būtų kažkoks variantas. Šiaip vaisiai plus riešutų pienas būtų tinkamas dalykas. Galima, pavyzdžiui, daryti kokteilį su ten kažkokiu migdolų pienu. Tokį dalyką galima gerti. O kanapių sėklų baltymai irgi tinka. Edvinas, gal dar druskos galit patikslinti ar mažinti? Taip, druskos, matot, kaip rekomendacija yra iš viso be druskos.
iš viso be druskos, bet mes kai ant druskos užaugę, aš rekomenduoju tiesiog jos primažinti. Tiesiog jos primažinti. Aš kažkaip irgi tada iškėliau savo klausimą, kodėl reikia tos druskos atsisakyti. Ir kai gavau atsakymą, supratau, kad, žodžiu, gydytojo komentaras buvo toks, kad druskos mums reikia atsisakyti todėl, nes druska padaro maistą labai skanų ir mes tada jo prisivalgome daug. Bet mes sąmoningai suprantame, kad valgysim mažesnėm porcijom, stengsimės nepersivalgyti, tai aš manau, kad mes druską galime palikti, tik tai ją sumažinkim, nepadarykim persūdyto maisto. Ar ne, tiesiog jos primažinkim, o atsisakyti, aš manau, kad nėra visai būtina. Tie žmonės, kurie turi žemą kraujospūdį, pavyzdžiui, asmeniškai pas mane, jeigu išbraukčiau druską, tai man tiesiog pakankamai sudėtinga būtų funkcionuoti be druskos. Taip, ir prieskoniai. Tai jeigu naudojat natūralius prieskonius, tenais nelabai ką yra ką mažinti, tai viskas yra natūralu, kaip sakiau, petražolės, bazilikai, oreganas, ten tie visokie raudonėliai, mėtos, ciberžolės, viskas su jais gerai. Reikėtų gal labiau tų pipirų kažkokių, tai čilių atsisakyti, kajanų, aštrių, erzinančių gleivinę, kažkokių tokių, kurie dirgina aštrių produktų, krienų, pavyzdžiui, irgi reikėtų atsisakyti. Taip, Mindaugas klausė, suderinamoje lentelėje nepastebėjau vaisių. Kurioje kategorija prie angliavandenių, kruopų ar prie daržovių. Taip, vaisiai šiaip yra kaip tik kaip tokia atskira kategorija. Šiaip vaisiai yra geriausia juos valgyti vienus, kaip vaisius. Šiaip čia idealiausias variantas vaisius valgyti vienus, nedaryti net vaisių salotų. Matot, mes čia dabar paėmėm tiesiog tokią pačią bazę. Galima gilintis toliau ir eiti į vaisius, mes pamatysim, kad vaisiai vėlgi yra, kurie dera tarpusavyje, kurie nedera tarpusavyje, yra šildantis, šaldantis, kad, pavyzdžiui, kuriuos iš viso negalima su niekuom derinti, kaip sako melionas. Eat alone or leave me alone, ar ne? Tas posakis. Valgyk vieną ar ten palik mane vieną. Kažkaip tai taip, jis iš viso su niekuom nedera. Melionas. Tai vaisius mes valgom iki 12 valandos, stengiamės valgyti vieną rūšį, juos galime pamiksuoti kartu su kokteiliu, pavyzdžiui, tenai su kokiu migdolų pienu, su kanapių kokiais tai baltymais ir ten kokį vaisių vienos rūšies pasirinkę ir viskas bus super. Arba tiesiog kokių vienos rūšies vaisių pavalgyti. Taip, jisai skaitosi prie žalio maisto. Taip. Taip, ir aš noriu pasidalinti, taip, turiu dar vieną nuotraukėlę, kad jūs valymosi metu po 4 paras, kai vyks jau tas molis, badavimas, ar ne, mūsų kūne, kai pradeda slinkti ta visa masė, surišanti visas tas dervas, šlakus, parazitus, jinai turi pasišalinti iš mūsų kūno. Ir iš mūsų kūno jinai pasišalina panašiai tokiu pavidalu, čia yra iš būtent tų medicininių failų paimta, toks išeina įdomus darinys. Matome, kad ta visa masė, jinai yra išsiformavusi pagal žmogaus kūno, žmogaus žarnyno sieneles ir jinai išeina įvairiausiais tokiais pavidalais, tokiom formom, todėl neišsigąskit, jeigu tokį dalyką. Tai brangieji, kai žarnynas mūsų pradės dirbti puikiai, būsim stiprus, atrodysim nuostabiai, energingi, žvalūs, sveiki ir kas bus nuostabu, kad iš tikrųjų pašalinsim ir visas tas nesąmonės mūsų praeities ir tuos vitaminus, kuriuos vartojam, mūsų kūnas įsisavins daug lengviau. Ir galbūt net ir vitaminų nebereikės, mūsų kūnas pasiims iš maisto tai, ko mums reikia daugiausiai, kas yra mums naudingiausia, kas yra mums geriausia. Taip. Atrodo, kad daugmaž viską papasakojau. Jeigu dar turit klausimėlį, galit kokį tai parašyti.
Tai aš į grupę sudėsiu lenteles ir apie vandens gėrimą, įdėsiu lenteles apie maisto produktus, kas yra tinkama, kas yra netinkama, nes truputėlį yra išimčių. Pavyzdžiui, būtų gerai atsisakyti kopūstų. Yra ten truputėlį tokių išimčių ir tarp daržovių, ir tarp vaisių. Jūs ją prasistudijuokit ir mano rekomendacija, galit po truputėlį įvedinėti šituos dalykus, nes iš esmės, jeigu taip žiūrėti pilnai šitą valymosi sistemą, jinai yra mėnesio laiko. Reiškia, kad pradėti šitą 2 savaičių valymąsi žmonės šiaip pradeda ruoštis iš daug anksčiau. Daug anksčiau ir tada tik tais pradeda valymosi procesą ir jį užbaigia. Tai po truputį kažko atsisakykit, kažką truputį įtraukit. Ir manau, tai, ką papasakoju apie mitybą, tas, kas dar neturėjo kažkokios sistemos, vis dar galbūt nežinojo, kas yra sveika, kas yra nesveika, kada ką valgyti. Galbūt užteks tik kažką gyvenime pastumdyti, kažkur kažką susidėti taškus ant į, kaip man buvo. Ir tiesiog tą puzlę ir susidėliojo, tai kaip valgyti, kad jausčiausi gerai, neapsunkusi, energinga ir nekamuotų kažkokie tokie fiziniai negalavimai. Taip, man jau liežuvis pinasi, viską pripasakojau. Esu neseniai po žarnyno irgi valymosi, tai tikrai jaučiuosi puikiai ir labai džiaugiuosi, kad jūs irgi visi startuojat ir judėsim kartu, vieni kitus palaikydami. Gerai, brangieji, klausimų nebėra. Susitiksim Laimingas žarnynas grupėje. Gražaus jums vakaro, skanios, sveikos vakarienės ir iki malonaus. Tiesiog ačiū. Ačiū. Iki.